Dailininkas Polis Sezanas paskutinės 30 savo gyvenimo praleido tapydamas tuos pačius dalykus. Žalėją vazą, romo butelį, prieskonių ąsotį ir be abejo obuolius. Vėl ir vėl, dar kartą iš naujo tarsi mėgintų nugramdyti šių vaisių paviršių ir išlaisvinti materiją iš kontūrų nelaisvės. Galima neabejoti, kad Sezanas puikiausiai išmanė daugybę dalykų apie obolio formą, proporciją, sandarą, jo padėtį perspektyvoje, jo ovalumo ir spalvos specifiką. Tačiau nepaisant to, atkaklusis dailininkas be perstojo stebėjo obolius taip, tarsi matytų juos pirmą kartą. Arba tarsi norėtų pasakyti, kad net ir pats paprasčiausias obolys niekada nėra toks pat. Jis keičiasi mums jį stebint. Vėlesni didieji dailės meistrai, pavyzdžiui Matisas ar Picasso, pavadino Sezaną mūsų visų tėvų. Jis parodė, kad obolys keičiasi, kai jį stebime viena akimi, o paskui ją užmerkime, tuomet stebime kitą. Arba, jeigu žvelgiame į tą patį rausvažandį vaisių, keisdami savo padėtį erdvėje, žvilgsnio kampą, kitaip tariant, judėdami. Kas yra kūrybingumo mokykla šiemet? Tai 12 pamokų, kiekvienoje kurių aš Kristupas ir aš Tomas. Jums, mokiniai, pristatysime įdomiausius atvejus, klausimus, greitus video ir ilgesnius tekstus. Šiemet mes turime dar didesnį konkursą, kurio gausius prizus įsteigė Swedbank, o stipendijas Vilniaus universitetas. Juos laimėti gali mokiniai, atlikdami visus namų darbus, o taip pat ir klasės, jos gaus vieną kolektyvinę užduotį. Ir net mokytojai, jiems reikia pasinaudoti mūsų medžiagą ir pravesti savojo dalyko kūrybingą pamoką. Klausimus ir patarimus rasite kumokykla.lt, o mes dar esame čia ir čia. Geriausias draugas Swedbank, studijų draugas Vilniaus universitetas, draugai Delfi, ZipFM, Mo muziejus, Vilniaus centrinė biblioteka.